Sveiki, su jumis ir vėl sveikinasi politinio aktualijų laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, Tadas Natavičius ir Vytautas Bruveris. Sveiki. Apie ką daugiau šiandien galim kalbėti, jei ne apie sekmadienį praūžusius savivaldybių tarybų ir mero rinkimus. Deja, labai norėjau apie artėjantį pavasarį, bet... Deja, teks palūkėti dar, kol orai pasikeis į gerąją pusę. Ir apie sekmadienį išvirtą košę, kokia, kam ir koks šaukštas kliuvo. Įdomu tai, kad bene visos prie rinkimų puodo stovėjusios partijos džiaugiasi rezultatais. Čepsi, mėgaujasi, skanauja, net socialdemokratinės darbo partijos. Bent daugmaž įtikinamai vaizduoja, kad joms skanu. Kaip antai socialdemokratinės darbo partijos pirmininkas Gediminas Kirkilas. Valdančiosios partijos. Net ir tas neužodė svilėsių kvapo. Nors tik vienas šios partijos kandidatas, kandidavęs Birštone, Juozas Aleksandravičius, pateko į antrąjį rinkimų turą. Ir galimybių laimėti daug neturi. O partija per visą Lietuvą tas sukrapštė 24 mandatus. Kaip pasakytų Gediminas Kirkilas, net 24 mandatus. Nepaisant to, Gediminas Kirkilas džiaugiasi, kad debiutas geras, partija gauta apie 20 tūkstančių balsų. Na, iš ties, reikia būti Gediminu Kirkilu ir rūkyti tokią stiprią ir tiek raminančią taboką pypkėje, kad neužuostum to tokio švelniai tariant nekokio kvapelio sklindančio, kurią skleidžia, na, apskritai padėtis, partijos pasirodymas ir kad sugebėtum išlaikyti tokią išdidžiai ramę miną tokioje situacijoje. Bet, na, bet kokiu atveju jo Kirkilo fiasko balzamas ir medus buvusių bendražygių socialdemokratų širdžiai. Jų padėties su Kirkilo partijos padėtimi nelaužysiu liežuvę čia visais tais socialdemokratiniais darbais. Palyginus su Kirkilo partijos pasirodymu jų padėties nepalyginsi, bet kita vertus jinai irgi dviprasmiška, nerožėmis klota. Bene pirmą kartą istorijoje, nežinau, gal vėliau kas nors pataisys, jie bene pirmą kartą istorijoje nusirito savivaldos rinkimuose nuo pirmos, antrosios pakilos į trečiąją rinkimų dalyvių pakilą, aišku, vis tiek prizinė, bet vis tiek tokia trečiojo brolio pozicija. Jų nuostoliai tiek rinkėjų skaičiumi, tiek mandatų palyginus su 2015 metų pasirodymu ir 2016 metų rezultatais daugiamandatėje Seimo rinkimo apygardoje, na, tikrai dideli, smarkiai labai nukraujuota, plus blogas, žiauriai blogas pasirodymas visose didžiosiuose miestuose. Visiškas fiasko. Na, ne visiškas fiasko. Didžiosiuose miestuose, taip. O kažin ką rūko kokie konservatoriai, kad jie tokie ramus? Na, tai konservatoriai nežino, ar jie rūko ką nors ar ne, bet jie apskritai neturi ką pasakyti iš esmės, neturi bent jau pasakyti ką naujo, nes jie tiesiog yra įstrigę vietoje ir tiek, palyginus su 2015 metų rinkimų rezultatais, tiek balsų skaičiumi rinkėjų, tiek mandatų skaičiumi, jie šiek tiek pagerino savo pozicijas, tas taip, bet, pavyzdžiui, palyginus su Seimo daugiamandatės rinkimų rezultatais, tai gana ženklus nuostoliai. Bet kokiu atveju, mano požiūriu, daugelis, manau, čia man pritars, kad jie niekaip neįsprendžia tos senos savo strateginės brūkšnelės egzistencinės problemos. Jie lieka įstrigę savo ištikimiausių rinkėjų glėbyje ir tos savo rinkėjų bazės ištikimiausios niekaip nepadidina, nepasiekia to, kaip sako Kubilius, jų partijos buvęs lyderis Kubilius mėgsta pasakyti proveržio asmenio. Jokio recepto, kaip tą proveržį pasiekti toliau nėra, jų vadas Landsbergis jokių lokomotyvų netapo ir panašu, kad tikrai jau nebetaps. Na, gal taps Šimonytė, bet tas irgi abejotina. Bet turbūt gali švęsti ir pagristai dar tvirčiau įkumšti kauniečius sugniaužęs Kauno meras Visvaldas Matijošaitis, kuris savotiškai įkūnija apskritai visą tą, reiškia, rinkimų komitetą, kuris pelnytai gali būti vadinamas, reiškia, šitų rinkimų nugalėtojų ir galbūt taip pat svaržovus nuo kelio nušlavę įtarimų sulaukė merai, kurie taip pat pretenduoja nemažai jų būti perrinktais merais. Na, komitetai čia, aišku, be jokių abejonių, vienareikšmiai rinkimų laimėtojai ir iš esmės galima juos vadinti vieninteliais tikraisiais rinkimų laimėtojais. Iš ketvirtos vietos apskritai visoje rinkimų dalyvių rikiuotėje 2015 metais pakilta į pirmą vietą, berods tris kartus pagerintas ir rinkėjų balsų skaičius ir mandatų skaičius. Paimti visi didieji miestai, žiauriai nuskausmintos visos didžiosios partijos. Ir reikia pažymėti, aišku, pagrindinė iš partijų šalies, na, bent tą politinę jėgą, kuri apsimeta, vadina savo partiją, valstiečius, jos irgi komitetai smarkiai nuskausmino.
Ir valstiečių rezultatas irgi yra labai dviprasmiškas. Jie palyginus su 2015 metais išties labai pagerino savo poziciją savivaldoj, įgyja koją savivaldoj šitą partiją, turinti daugumą Seime ir tos kojos nemolinės iš tiesų. Bet, pavyzdžiui, su 2016 metų rezultatais per visą Lietuvą daugiamandatė apygardoj, čia aš vis lyginu tą daugiamandatės apygardos rezultatai nuostoliai yra akivaizdus. Smarkus yra nuosmukis, kurį patvirtina ir visuomenės nuomonės apklausos, prapilta ir visose didžiosiuose miestuose. Na, bet kokiu atveju būsima pergalė savivaldos rinkimus ir 300 mandatų visoje savivaldoje. Taip, Karbauskis, apie kurios kalbėjo, tai buvo tik Karbauskio kalbos. Man tai apskritai sudarė įspūdis, kad šitie tai buvo ir girdėjau ir kitus kalbant, kad šitie rinkimai, apskritai ne rinkimai, o perrinkimas su mažomis išimtimis. Kaip pačiam, ar netrodo, kad tą košę iš esmės tą pačią čia srebiam ir apskritai gal prieisim greit prie greito to vadinamojo maisto? Na taip, na, taip pat, komitetai, su tuo momentu, to perrinkimo, kaip tu sakai, tavo įspūdis tas galima sutikti, kad iš tiesų tie pats komitetai, pavyzdžiui, didžiosiuose miestuose Vilniuje ten, ar Klaipėdoje, kas tai yra? Tai yra liberalai. Liberalų sąjūdis paskendęs korupcijos skandale, jų partijos lyderiai Šimašius, Klaipėdoje Grubliauskas pasivadinė komitetais ir daugeliu rinkėjų jiems tiesiog, partijos rinkėjams tiesiog pakako tai, kad jiems politikai reiškia pasakė, na mes dabar būsime komitetais, neturėsime nieko bendros partijai ir tie rinkėjai su palengvėjimu atsidusė, kad dabar jau gali balsuoti reiškia vis dėlto už mylimus politikus, taip ir balsavo. Apskritai daugelis rinkėjų iš tiesų panašu nebuvo linkę eksperimentuoti ta prasme, kad, na, aš taip įsivaizduoju, daug labai rinkėjų buvo ir neapsisprendusių, sprendė iki paskutinės akimirkos, nežinojo apskritai, ką daryti, šitą savo ir toj kasdienį gyvenimo aplinkoje matydavau. Ir jie tiesiog atėjus tai paskutinė akimirka, galvoju, ai, na, ką čia be galvosi, vat yra čia kažkoks tas pats pažįstamas ar kažkokia mažiausia blogybė, matytas veidas, balsavo ir tiek. Ir čia toks paskutinis gal dalykas, kurį čia dabar galima gal taip pabrėžti, kad manau, kad panašu vat šitas vat momentas ir ištraukė socialdemokratus, kurie apskritai tapo viena iš tokių didesnių šių rinkimų staigmenų, ta prasme jų pasirodymas socialdemokratus, tas geras įdirbis ir inercija ir administracinis resursas 2015 metų laimėtų savivaldybėse savivaldos rinkimų merų ten esančių dėka, žodžiu, būtent vat šitas dalykas, kad rinkėjai daugeliu nebuvo linkę eksperimentuoti, balsavo už tuos pačius merus ir tai ištraukė socialdemokratus. Kad jau prakalbama apie socialdemokratus, tai šiandien mūsų laidoje ir yra. Noriu jums pristatyti partijos, socialdemokratų partijos pirmininką, poną Gintautą Palucką. Sveiki. Sveiki. Ir vieną iš būsimų jo varžovų dėl socialdemokratų partijos pirmininko posto išrinktą Jonavos mero, poną Mindaugą Sinkevičių. Labadien. Sveiki. Mes čia jūsų paravom, aišku, neatsitiktinai po nuožmios Zuoko ir Šimašiaus tokios kovos netrukus mūsų laukia įnirtinga jūsų dvikova. Tai vat su kolega ir norėjom išsiaiškinti, kaip čia jūs atrodysit vienas šalia kito. Jūs liečiat vienas kitą, baksnojat. Zuokas, tikrai Zuokas Šimašiaus. Ne, gal kaip Zuokas Šimašiaus, tai mes tikrai vienas kito nebaksnojam. Galų galia jie stengiasi padalinti Vilnių ir kuris daugiau gaus, mes stengiamės atvirkščiai laikyti tam tikrą vienybę. Socialdemokratų partija. Skirtingi tikslai, jie stengiasi kuo daugiau susipykti ir perskelti rinkėjų, kad kiekvienam tektų, mes stengiamės atvirkščiai, kuo daugiau sutelkti. Ar vienas kitą liečiat ar neliečiat? Sveikinamės. Sveikinam vienas kitą su laimėjimais ir su pralaimėjimais. Pone Palucki, kada paskambinot, ponui Mindaugui pasveikinot su pernu? Iš prižadino pirmadienį, nors buvo ilga naktis ir aš buvau pasiėmęs laisvadienį, man jau jis žmogus 8 ryto skambina, aš dar lovai, tai pašnekėjau. Išvertė iš lovos. Tai, jūs dažnai išverčia jūs iš lovos partijos pirmininkas savo skambučiais? Ne taip dažnai ir džiaugiuosi, kad pasveikint. Kerkis bičiuliai, jau laikas eiti pas rinkėjus. Nedemonizuokit jūs mūsų ir mūsų, kaip sakyt, santykių. Mes normalus bičiuliai ir bendraujam. Ir tikrai aš džiaugiuosi visomis pergalėmis, kurios mus ištiko šiuose rinkimuose. Ir lygiai taip pat apgailestauju dėl visų pralaimėjimų. Tai taip, kad čia mes turim bendrą interesą, kad socdemams sektųsi ir kad tų pergalių būtų daugiau. Tai pasmirštavom, jo, ir savivaldybių tarybų ir merų rinkimai įvyko jau sekmadienį. Galim skaičiuoti viščiukus. Pone Gintautai, jūs esat beveik profesionalus
viščiukų ir ančiukų skaičiuotojas. Taip. Facebook'o jūsų profilį, matome, sekame naujienas. Aš turiu tokį hobį, dieve mano. Šią savaitę turėjo, jeigu teisingai informacija, išsiristi nauja vada. Rytoj. Rytoj, va. Rytoj, žinokit. Tai kaip manot, kokių, ar viščiukų turėsit daugiau, ar merų? Aš manau, kad mes merų turėsime daugiau, nei turime dabar, ir turėsime greičiausiai pagal mūsų skaičiavimus daugiau, nei 2015-ais. Antras turas, antrame ture pirmauja 13 mūsų kandidatų. Jų kiek pozicijos jų gali būti, kad realiai iš jų kiek gali tikitės, tiksliau. Mes aišku tikimės iš 17 mes tikimės, kad 14 laimės, bet aišku matysime kaip seksis. Yra 13 pirmaujančių, paprastai tas, kuris pirmauja, jeigu nieko kažko tokio radikalaus nenutinka, jis ir laimi. Yra žmonės, kurie turi didesnę patirtį, yra visiškai nauji, kaip Ignalinoje, mėginam užbaigti tą 30 metų valstiečių dominavimą jų tvirtovėje. Aš tikiu, kad mūsų jaunas žmogus ten parodys iš tikrųjų tą permainų visą potencialą. Ir tada mes suskaičiuosim, bet dabar mes vis dar rinkimų kampanijoje ir vis dar dalyvaujam, taip kad apibendrin dar negalim. Pone Mindaugai, vat, partijos pirmininko vertinimą, kaip jis vertina pasiekimus, partijos girdėjom ir ne vieną kartą, kaip jūs vertinate tą pasirodymą, ar jis sėkmingas buvo, ar galėjo būti rezultatai ir geresni? Tai aš galvoju, kad tas vertinimas panašus, tik tai klausimas, jūs teisingai pasakėt, visi vertina, kad visi laimėjo, ne? Tai ir mes galim kalbėti, kaip sakyti, spaudai ar nespaudai, kad mes laimėjom ir apie tai girtis, ir aišku, galim, ką norim pabrėžti, ar norim pergalę pabrėžti ir laimėjimus regionuose, nes taip akivaizdu, kad mes esam na, regioninis nugalėtojas, bet matom ir problemas didžiosiuose miestuose, tai galim kalbėti apie sėkmės, apie nesėkmės. Aš manau, kad rinkimai galų gale dar nesibaigė, dar yra tas antrasis raundas, antrasis turas ir apibendrinimus vertėtų daryti jau po visko. Ne? Lūkesčių mes tikrai turim, kad tą kraitelę merų, ne ančiukų, ne viščiukų padidinsim ir tikrai manau, kad pagrestai bus tos pergalės ne vienom rajone ir Pakruojis, man atrodo, tikrai puikius rezultatus. Ir daugelis bičiulių parodė gerus rezultatus ir rezultatus bus. Ką jūs būtumėt galbūt daręs kitaip, jeigu būtumėt partijos vedlys, o tokią galimybę jūs turėjot, bet jinai išslyto prieš porą metų, ką jūs būtumėt daręs kitaip? Na, aš manau, kad ir Gintautų, ir man buvo žinomos tos skaudžios vietos ir komplikuoti, sakykime, skyriai, nežinau, dabar čia tą retoriką reikia, kaip sakyti, labai švelninti, nes visi labai žeidus. Nešvelninkim būtų geras. Nu, tai va, tai, bet mes žinojom, iš principo, aš manau, kad situacija kokioje Klaipėdoje, ar ten Šiauliuose, ar Panevėžynai, nu, metai iš metų nedžiugina, kokie berinkimai bebūtų ir galbūt galėjom daryti rimtesnės intervencijas. Kita vertus, mes demokratiški lyderiai ir vienas ir kitas. Išvadas turėtų pasidaryti žmonės vietoje, ne? Jeigu tris kartus nepavyksta kažko laimėti, tai gal jau, kaip sakyti, tas veidrodėlis meluoja apie tai, kad esi gražiausias, geriausias ir visoks koks. Bet nu, ne visą laiką žmonės pasidaro. Ir mums, ir žiūrovams turbūt labai įdomus, ir jūsų vertinimas, kaip jūs vertinat partijos pirmininko pasirodymą Vilniuje. Ar jis jums buvo netikėtas, ar galėjo būti ir dar blogiau? Na, aš lūkesčius tikrai turėjau didesnius, manau, kad tie lūkesčiai ir Gintauto ir mano sutapo. Aš nekantriai laukėt Gintauto pergalės, taip? Ne, aš galvoju, kad tikrai, nu, tarsi, nu, sakykime taip, atvirai, ne? Taip. Nemaniau, kad jisai gal bus finale pirmas ar antras, aš galvoju, kad potencialiai pretenduoja tarp Dainiaus Kreivio ir socialdemokratų būti trečias, ketvirtas. Nu, tokie mano lūkesčiai tikrai buvo, jo labiau, kad nu, dirbęs vicemeras ir visą kitą, nacionalinės partijos lyderis. Nu, įvyko taip, kaip įvyko. Aš nemanau, kad kodėl? Čia... O, kodėl? Aš nežinau, reikia Gintauto palaukti. Neįsipaišė tarp Kreivio ir nežinau, gal čia kokios tai sisteminės klaidos, gal komanda nesudirbo, gal per daug dėmesio partijai, bet per mažai vilniečiam. Nežinau, aš manau, kad Gintautas savo analizę padarys ir padarys geriau nei aš, sakykime, aš apie Jonavą galiu pašnekėti, bet dabar nenorėčiau sakyti, kad va, čia žinau viską geriau už Vilnių. Dažnai būna atvirkščiai, Vilnius žino, kaip geriau Jonavoje, Kaune, Skuode ar Joniškį, bet aš dabar atvirkščiai nenoriu. Gal ne šį kartą. O palyginti, tai kokią jūs savo analizę atlikot ir kaip galėtumėt, kokią priežastį pagrindinę, kas, kodėl nepavyko, va, kaip ponas Mindaugas minėjo, įsipaišyti tarp trejetuk į tarp trečio, ketvirto kandidato.
Tai dar tą analizę mes turime aptarti ir su skyriumi pasišnekėti, ir ne tik su vienu skyriumi, mes turime su penkiais skyriais didžiųjų miestų pasišnekėti, kiek tame yra inercijos bendros. Nes tai yra ne tik jūsų, bet apskritai tai yra, partijos miestuose problema. Žiūrėkit, nu, tai jeigu mes turime penkis didžiosius miestus, ir rezultatai yra nu, plius minus, sakykime, taip analogiški, tai yra nulis. Jo? Tai vadinasi, tai yra sisteminė kažkokia tai problema, tai veidas socialdemokratų yra neatskleistas, nesuformuotas. Kodėl? Kokios yra priežastys? Na, priežastys paprastai yra trys. Tai yra aplinkybės, gebėjimai ir sėkmės faktorius. Aplinka. Tai yra aplinkybės. Aplinkybės. Tai aplinkybės yra skirtingos, bet jos visuose miestuose buvo pakankamai nepalankios. Na, aš nešnekėsiu apie Matijošaitį, jos prokstamas, tas plėtimasis išmetė visus lauk, tiesiog visą opoziciją. Ir bendradarbiaujančius pozicijoje koalicijoje. Vilniaus mieste labai anksti susiformavo tas revanšistinis modelis tarp Šimašiaus ir Zuoko ir iš karto buvo aišku, kad bus rinkimai apie tai ir visi kiti yra toks šoninis informacinis režimas ir čia jau kiek sugebėsi rinkiminės kampanijos metu priemonėmis, techninėmis afišuotis, išskleisti, tai tiek turės. Tai tos aplinkybės didžiosiuose miestuose nebuvo labai palankios. Tos tendencijos 10 metų nebuvo įveiktos, tam matyt reikėjo ir gerokai didesnės finansinės injekcijos, bet mes priėmėm sprendimą iš karto matydami tas bendras aplinkybės, kad mums reikia laimėti, o laimėti mes galime šiandien regionuose, todėl visi didieji finansiniai ištekliai ir resursai buvo nukreipti ten. Jūs prisėmėt dėl to atsakomybę? Be jokios abejonės, aš prisėmėm atsakomybę ir už Vilnių, ir už Kauną, ir už visą Lietuvą. Ir pripažįstu, jog didžiuosiuose miestuose mes patyrėme, nežinau, kaip čia galit, kaip norit sakyti, krachą, pralaimėjimą ir taip toliau. Prastus rezultatus galim taip diplomatiškai, kaip sakyti, padėti, bet iš to, kaip sakyti, aš sakau, mus rinkėjai išvadavo iš tos vegetacijos ir inercijos ir dabar, kai nėra ko dalinti, grubiai tariant, nėra mandatų, nėra pozicijos opozicijos, tai štai dabar yra tas metas, kai vat, visi didieji miestai atsisės ir labai gerai pagalvos. Ką darysite? Aš turiu keletą pasiūlymų, jie yra pakankamai radikalūs ir suprantu, kad šiek tiek baisu, nes... Ką reiškia radikalūs? Išvaikyti visus? Radikalūs, ta prasme, ne, tai visi didžiųjų miestų skyrių pirmininkai atsistatydino, tai yra priėmė tuos sprendimus ir bus performuotos... Visi didžiųjų visi miestų. Čia nacionalinės partijos lyderis. Ne, taip, aš ne Vilniaus skyrius lyderis. Tai visi atsistatydina su savo komandomis. Prisiima tą atsakomybę, tačiau mes turime matyti sisteminę problemą. Pirmas dalykas... Vilnius prisėmė atsakomybę ir už jūsų nesėkmę... Už savivaldos rinkimus Vilniuje. Aš lygiai taip pat kaip kandidatas sakau, aš pralaimėjau ir tą atsakomybę aš jaučiu. Bet dabar mes žengėme kitą žingsnį. Ir pasiūlymas yra įnešti komitetų lankstumą į sąrašų formavimą ir kandidatų kelimą. Tiek vienmandatėse, tiek savivaldos rinkimų sąrašų formavimą. Ką tai leistų padaryti? Pirmas dalykas. Ir ką tai reiškia? Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes turėsime kandidatų kelimą, sakykime, į vienmandatės visuotinį ir tai reiškia bus primaris, tai bus iš ankstiniai testavimai, pasverimai visuomenėje, kiek kas ko vertas, kad mes matytumėm, kad iliuzijose negyventum. Gal tu neturi jokio palaikymo, tai žiūrėk, tai tu pasitrauki, eina kažkas kitas. Kodėl tai gąsdina? Todėl, kad tas atvirumas, na, tam tikrą prasme visokiems strateginiams pokeliminiams susitarimams skyriuose, kurie egzistuoja, užkerta kelią. Mes turime kai kurių vienmandatininkų, kurie 5 kartus yra mėginę ir visada pralaimėjo. Ir skyrius vis tiek juos keldavo. Bet tai žmonės atkaklus jiems bando. Tas atkaklumas ir kantrybė tai yra geri dalykai, bet na, aš manau, kad reikia pabaigti tą nesėkmių seriją, ratą. Kalbant apie atkaklumą, jūs bandytumėte dar antrą kartą kandidatuoti į Vilniaus miestą? Vilniaus miestą? Aš aplinkybės galiu nespaudai labai atvirai pasakyti. Aš žinojau, kad pralaimėsiu. Tas buvo akivaizdu. Aš žinau, kad pralaimėsiu, tas buvo akivaizdu. Nelaimėsit mero posto. Kad aš nelaimėsiu mero posto, tas buvo akivaizdu. Taip, lūkesčiai buvo šiek tiek didesni, aš tikėjausi pabaigti 4-5 tame visame, kaip sakyti, tose gaudynėse ir panašiai. Bet tikslas buvo pagrindinis, matant tą konkurencinę aplinką, suformuoti mūsų frakciją, tai yra perlipti 4%. Ir dėja, mano dalyvavimas tam nepadėjo. Tai yra nepavyko, tai yra nesėkmė. Bet toks buvo strateginis įskaičiavimas. Nes mes aiškiai matėm, nori ateiti valstiečiai su dideliais pinigais, nori grįžti Uspaskichas su dar didesniais pinigais ir realiai mūsų rinkiminis biudžetas siekia
1-12 jie geriausiu atveju konservatorių ar to paties Viktoros? Tai, bet parengtų vis pabėgat nuo tokio atsakymo, tai aš galbūt net ir bandysiu tiesmukai paklausti. Jūs užsiminėt, kad tarsi ta nesėkmė didžiuosiuose Vilniuje ir didžiuosiuose miestuose galėjo lemti sisteminiai dalykai ir partijos problemos. Tai vis dėlto yra kaip? Ar partijos bėda, kad jūs nelaimėjot rinkimuose, ar jūsų kaip lyderio problema yra? Aš nemanau, kad tai galima atsieti, nes aš esu atsakingas už viską. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, man visi iš tikrųjų sakė, kad tu nedalyvauk. Mesk tą reikalą. Ir tada galėsi pareikalauti atsakomybės sakė? Iš visų. Ne, Mindaugas to tikrai nesakė. Jis tikrai būtų patarės, aš esu tikras, būtų pasakęs, kad tai yra klaida. Kad tu nedalyvauk, nes tu nelaimėsi. Tai, pone Mindaugai, paaiškinkit, gal jūs turite atsakymą, kaip yra, kaip suprasti. Tarsi bendrai Lietuvoje partija, kaip ir minėjom, trečia, gali džiaugtis rezultatas, o Vilniuje, kur kandidatavo į merus partijos lyderis, nesėkmė. Ir dar aš tą papildysiu taip apskritai tokį vaizdelį, kaip dailininkas nupiešiu. Yra partija, kuri, jinai išlaikė galvą, nes paviršyje nacionalinė, viena iš svarbiausių vis tiek lieka nacionalinių partijų. Jos lyderis pirmininkas, jisai, jo asmeninis rezultatas ir pasirodymas visiškai katastrofinis ir jisai lieka apskritai dabar už borto bet kokio institucinio politinio, tokio tiesioginio politinio dalyvavimo. Kaip suprasti, ką daryti ir pradėkit gal nuo atsakymo į klausimą, kodėl jūs manėt, kad tai buvo klaida jo kandidatavimas? Ne, aš galvoju, kad klaida, žinot, kaip mes visą laiką sakom, vienas dalykas kalbėti kameras ar ne žurnalistom, kad mes laimėsim muštis į krūtinę, kaip daug kas mušėsi, dabar turbūt kažkaip susigūžė, kažkas susigūžė kampe, liktais jau ieško priežasčių, kodėl nepavyko laimėti. Tai aš galvoju, kad buvom gal pernelyg drąsus ir jeigu Gintas būtų klausęs ar neklausęs, būčiau sakęs, gal tikrai nereikia nacionalinės partijos lyderiui dalyvauti, nes jeigu nepasiseka, tada toks gaunasi, kad šiokia tokia etiketė. Apie ką aš kalbu? Tai tas nėra gerai, ką mes abu turbūt vienodai matom, kad tapom stipria regioninė partija. Likome ir tas nėra gerai. Neramina, aišku, kaip pasakyti, rezultatai Vilniuje ir kitose didžiosiuose miestuose, bet aš nesu tikras, kaip pasakyti, gal dar reikia lyderystei, įsivažiavimui, gal per mažai tie 2 metai, kurios Gintautas vadovauja partijai. Atėjo jūs kaip nekandidatus partijos pirmininko rinkimuose leisite? Mes kandidatuojam partijos pirmininko rinkimuose ir mes įsirinksim, bet išklausykite. Aš dar pertruksiu. Tiesą sakant, aš buvau nusprendęs, nors tos popierius oficialiai pridaviau, apsispręsti po savivaldos rinkimų. Tai aš dar pasitarsiu savaitgalį su šeima, kaip čia reikėtų darytis. Nes mandatas ir, sakykime, žmonių pasitikėjimas Jonavoje yra, lakstyti pirmyn atgal, nežinau. Ir plus galų gale 1,5 metų beliko iki Seimo rinkimų. Dabar keitalioti vairininką, nežinau, ar reikia, ar nereikia. Jūs jau pasuojat iš anksto? Ne, nepasuoju, aš galvojau, kaip elgtis ir racionaliausiai, va, čia ir yra skirtumas tarp Zuoko ir Šimašiaus, ne? Jie kumšiuojasi ten, ar ten tapšnuojasi, o mes galvojam, kaip partijai padėti, ir tas, koks tas bendras veikimas galėtų būti. Jūs galvojat, kaip jaukiau susiglausti? Žinot, jau buvo dalis pabėgusių, nenorėčiau, kad, kaip pasakyti, mes vėl ten... Mums reiktų kažkaip tai stabiliai veikti. Dabar tarsi jums ir atsiveria galimybės, tarsi toks ir šansas, vat, karvelis iš dangaus nukrenta, partijos pirmininkas Vilniui prapila rinkimus, jums atsiveria galimybės, reiškia, taip, tai pasidarysim išvadas laimėjus Jonavoje eiti ir vadovauti partijai ir padaryti iš jos nebe regioninę, o nacionalinę. Tai ką jūs darysit? Pasidarysiu išvadas ir pats, ir manau, kad partiečiai mato, pasidarys. Dabar visi tikrai negalvoja turbūt apie Palucką ir Sinkevičių, galvoja, kaip laimėti antrą turą daugumą. Ir tos apibendrinimus darysim šiek tiek gal vėliau. O ponia Gintautai, jūs kaip manot, tie rezultatai jums padės ar pakenks tuose perrinkimuose? Aš jau paaiškinu savo logiką. Aš nespjaunu ir nepaliksiu nė vienos komandos, nė viename skyriuje. Vilniuje aš turėjau galimybę ateiti padėti, mano pagalba nepadėjo. Kodėl, kaip sakyti, galbūt ten tai, ką Vytautas sako, va tas sisteminis dalyvavimas toj konjunktūroje po Remigijumi Šimašium man nepadėjo. Tai dabar, kai mes jau iškritom, daugybė aplinkui sako, kaip gaila, klausykit, jūs taip gerai dirbot.
Tai dieve, bet kažkaip nieks to nepamatė. Bet čia yra... O tai užjaus mes pirmi, o... Jo, užjaus pirmi, bet kai reikėjo balsuoti, tai balsavo už kitus. Tai žiūrėkit, tai čia vienas dalykas, aš to neslepiu. Aš dalyvavau, stengdamasis padėti, man nepavyko. Tvarkoj, tai yra mano pralaimėjimas. Bet žiūrint į priekį, Mindaugas tikrai nenorėjo, kad aš pralaimėčiau. Lygiai taip pat, kaip aš labai norėjau, kad Mindaugas laimėtų Jonavoje. Tai čia yra didžiulis skirtumas tarp to, ką jūs čia mėginate įvesti į revanšizmą kažkokį ir panašiai. Aš sakau, 20 metais po Seimo rinkimų mes pasversime. Ir jeigu jie bus prastesni rezultatai, nei 16, klausimų nekils. Ką turi daryti partijos pirmininkas? Jis tiesiog atsistatydins. Antras dalykas, mums reikia keisti ir statutą, stipriai keisti. Tai yra vienas dalykas, tai yra kadencija sutvarkyti, 4 metų turi būti parlamentinė kadencija partijos pirmininko, nes tarpusė mes paskui įkrentam, įsivaizduokit, dabar 3 rinkimai, pas mus dar ir partijos rinkimai. Tai jeigu mes dabar čia pradėtumėm svaidytis kažkuo, tai suprantat, kad aptaškytumėm ir visus sąrašus, ir visus kandidatus aplinkui, ir to tikrai niekas nenori, nesiekia čia pirmiausia. O dėl mano galimybių, taip, Vilniaus mieste tas pralaimėjimas yra akivaizdus, bet save pasverti aš turėsiu galimybę matyti Seimo rinkimuose. Ir čia mano dilema, ar nesiranda šiokia tokia, nu ką aš suprantu šiandien, ar ne? Taip, bet jūs baigite. Jo, tai šiuo metu dilema tokia atsiranda prie mano pamąstymo ir galutinio apsisprendimo. Iš principo, aš net nebejoju, kad mes tikrai turėsim ir vienmandatininkų, ir suformuotą, ir perleptą ten tą procentinį skaičių, ir suformuotą frakciją Seime, ir nebejoju, kad kolega bus Seimo narys. Ir tada, aišku, bus komplikuočiau vėl man, pavyzdžiui, startuoti, nes nu, Jonavos meras versus ten Gintautas, Juozas, Petras ar kažkas Seime. Tai tada aš galvoju, iš principo, mano neapsisprendimas arba, sakykime, sakymas, kad ne, aš pasuoju, ar ten, sakykime... Jeigu yra šansas, tai yra, yra dabar. Nu, iš principo taip, nes vėliau būti Jonavos meru ir partijos lyderiu. Nežinau. Žiūrėkit, tai aš dabar klausimu pono Sinkevičiui. Na, gerai, nesvarbu, aš suprantu, kad jūs linkstate toks pabūt Matijošaičiu, reiškia, užleidžiantis kelias Skverneliui, taip. Bet nesvarbu, ar jūs būsite jo ar ne, kaip čia susiklostys dabar šitą konkretį. Jūsų nuomonė, jūsų manimu, ko dabar, kokio katalizatorius, kas turi būti to katalizatorium, to degalų, to žibalų partijai, kad jinai vis dėlto, kad čia pasakyti, išlaikyti galvą vandens paviršyje yra viena. Reikia dabar vėlgi, kaip pasakyto, jeigu čia būtų Kubilius, jisai vėl kalbėtų apie proveržį. Proveržį, kas galėtų suteikti partijai tą proveržį, ko reikia? Jo, tai kalbėdami dažnai apie proveržius, dažnai gaunam išvaržas, ar ne, po rinkimų taip, rezultatų, ne, dar, rinkimų naktį. Taip, tokį proveržį, kad nebūtų išvaržas. Jo, tai aš galvoju, kad aš asmeniškai pritariu idėjai partiją atnaujinti, kviečiant naujus žmonės. Aš nelabai pritariu tai idėjai, kad kvieskim gal žmonės iš gatvės, juos nominuokim kaip mūsų kandidatus ir kelkim juos. Na, kitaip tariant, va čia tas biški rezonuoja su konservatorių požiūriu. Aš norėčiau iš principo ir kviesčiau, ir mes tą darom, beje, tas daroma nuolat, kviesti lyderius, matomus žmonės, nes, nu, ką parodo ir savivaldos rinkimai. Yra N plus K pavyzdžių, kur žmonės pakeitė 2 partijas, tapė visuomenininkai. Taip. Ir, nu, ir aš esu įsitikinęs, kad jie tampa lyderiais ir yra išrenkami dėl to, kad jie yra lyderiai iš savęs, ar ne? Nesvarbu, koks ten švarkelis, žalias, raudonas ar mėlynas, jie iš savęs lyderiai, jie matomi, jie priimtini ir jie renkami. Tai aš būčiau už tai, kad iš tikrųjų tuose didžiosiuose miestuose mes ieškotume naujų žmonių arba savo tarpę, arba kviestume prisijungti, bet prisijungti ne prieš rinkimus, o prisijungti iš karto. Apie proveržį, aš tik tai dar ne apie Kubiliaus proveržį, apie mūsų proveržį. Mes šitame kontekste jau 2 dalykus laimėjome. Pirmas dalykas, partija vadinama kairiaja, kai kurie mus net neomarksistais apšaukė, tai yra mes susigražinom kairiosios partijos reputaciją, vienas dalykas. Ir antras dalykas, kuris mano galva irgi yra nepaprastai svarbus, tai nauji žmonės ateina. Nauji žmonės ateina, ypatingai jauni žmonės ateina. Ir tai rodo, jog mes atsikratėme tos, nežinau, bebrų partijos šleifo, bent jau didžiuosiuose miestuose, nes yra jaunų žmonių daug. Ir galbūt trečias dalykas, ką jūs jau patys... Bebrų didžiuosiuose miestuose atsikratėte, bet ir didieji miestai atsikratė jūs. Bet tam atsinaujinimui reikia matyti laiko. Bet kalbant apie trečią dalyką, kuris yra jau sistemiškai svarbus, tą, ką jūs susiminėt, nebėra to dualumo. Socialdemokratų partijos. Yra išspręstas klausimas. Jis yra išspręstas. Gediminas gali šnekėti, ką nori. Viskas. Ta prasme, yra socialdemokratų partija ir tas emocinis pakilimas, kuris lydėjo po Seimo rinkimų rezultatų, yra tikras, nes taip buvo įvairių nuogąstavimų ir kai kuriuose rajonuose, Birštone pavyzdžiui, tikrai buvę bičiuliai
pravedė tokią nemalonę rinkiminę kampaniją, kad tas poskonis ir dabar dar yra. Taip, kad... Rinkimų naktį Lietuvos televizijos studijoje aš mačiau, kaip jūs prasilenkinėjote su Gediminu Kirkilu, jūs išeidinėjote, Gediminas Kirkilas įeidinėjo į studiją, jūs tapšnojote per nugarą Gediminą Kirkilą. Koks tai buvo gestas? Tai, jeigu tęsime tą gestą toliau. Tai... Aš Tai tikrai nėra pikdžiuga. Plojote per petį, šipsodamasi savo ponosimą. Čia gal vis tiek toks humaniška, krikščioniška užuojauta, nes Gediminas šiaip yra labai inteligentiškas ir intelektualus žmogus. Ir jisai žinojo, ką daro ir kokį akligatvį braunasi. Bet jis tai darė sąmoningai ir dabar turi tokį rezultatą, kokį turi. Du metus bus Seimo narys, Jis to nusipelnė, žmonės balsavo. Jūs būsite Vilnietis, ne miesto svečias, bet Vilnietis. Man ne į Seimą reikia, man reikia į gatves ir su žmonėm. Ne viščiukus ir ančiukus skaičius. Neįsivaizduot, kiek yra mylinčių viščiukus ir ančiukus. Klausykite, ten yra milžinis skaičius žmonių. Atveju, aš taip suprantu, jūsų pagrindinė mintį, jūs sutinkate su to, kad bent jau tas pirmasis pagrindinis receptas partijai pagaliau pradėti vėl kažkaip kilti, grįžti į lyderiaujančias pozicijas nacionalinės politikos mastu, tai pirmiausia yra nauji žmonės, naujų žmonių paieška, naujų veidų. Taip, nu, mes kalbėjom ir aš kalbėjau, ar ne, yra tikrai žmonių, kurie gal įsižeis, ar ne, ir mes čia turbūt irgi labai kritiškai nesiliepiam, nes kažkam ar mum abiem reikės jų balsų, ar ne, dabar, nu, kitaip tariant, nepulsi dabar kritikuoti skyrių ir kolegų, nes, nu, jas įsižeis ir kažkaip tai įvertins atitinkamai rinkdami partijos pirmininką, bet tikrai yra veidų, kur pralašiau, žiūriu į tą veidrodėlį ir veidrodėlis vis tiek sako, kad aš esu gražiausias, tinkamiausias. Galandamų, reiškia, galandomus dalgelės, plakamos dalgelės žvangėjimą, laukia kažkokie kadriniai valymai. Taip, neišėjęs. Taip neišeina, mes sukursim instrumentą. Aš dėl to siūlau sukurti instrumentą, kuris leistų ateiti naujom žmonėms pasverstais visuomeniais ir partijos reitingavimu, tuo primaris. Tai leistų tiesiog labai objektyviai pasverti ir sakyti, žiūrėkit, nu, va tokia yra situacija, čia nemeilė, nemeilė, va, yra. Teisingai suprantu, kad tų, kurie jau užtrenkė prieš metus duris, jūs jau nelaukat atgal sugrįžtum. Čia nėra tikimybės, kaip čia buvo svarstoma, kad galbūt po nesėkmių savivaldos rinkimuose tie išėjusi gali grįžti į partiją atgal, tai jau kam? Viskas, taip? Kam? Kokia pridėtinė vertė, vat politinė, jūs man dabar tiesiai išvesi, pasakykit, kokia? Ar yra, ponė Midogai? Ne, nu, aš laikausi tos pačios pozicijos. Vienas dalykas, jungtis, prisijungt, susijungt, nėra su kuo. Apie atgal grįžimą, būsiu partijos bičiulio. Nu, nežinau, Antanas Vinkus, Algirdas Butkevičius, ar kiti, sakys, prašymą, kad mes norim, mes galvojam, kad gal negerai pasilgiam, aš tai asmeniškai gal tik tai priešingai nei mano kolega, neprašyčiau ten nei klauptis, nei keliais vaikščiot ratais. O jūs tai Ne, Gintautas sako, kad reikia, kad atsiprašytų. Tai aš nežinau, ar ten reikia, kad atsiprašytų. Aš sakau, kad reikia pripažinti savo klaidą ir garbingai pasakyti, aš suklydau ir parašau prašymą, noriu grįžti. Nes šiaip prašymo, parašymas ir noras grįžti jau yra pripažinimas, kad suklydai. Ir, kažin, ar tai bet reikia. To reikia, klausykit, nu, tai negalima taip išeiti iš partijos. Priaiškinti, kokie jūs čia visi netikė. Tada pasakyti, kad jūsų laukia katastrofiškas pralaimėjimas. Tada po tikrai padorių rezultatų pasakyti, vis tiek čia yra inercija. Ir paskui po viso šito, kai pasakai, kad žiūrėkit, yra 6 nauji žmonės antrame turė visiškai nauji, a vis tiek nesiskaito. Nu, tai, aš gerą noriškumą nematau. Norėčiau, kad mano tėvas būtų kaip ir aš toj pačioj partijoj. Nežinau, ar jis yra apšneižęs, ar ten ką padaręs, manau, kad ne, ir yra tikrai padarų žmonių. O tai ką jūsų tėvai reikės daryti, gal aplink Barborą į būstinę keliais, kiek ratų reikės pamėginti, tai keliais aplink Barboros būstinę apeiti, kad galėtų sugrįžti į pavyzdžiui. Mes esame demokratinė organizacija, visi, kurie nori jos gretose būti, ateina į skyrių, parašo prašymą ir bičiuliai priima. Kokia problema? Jūs čia demonizuot, sako, aš priimu, nepriimu, aš nei vieno, nei priimu, nei nepriimu, nei vieno. Bet kad jūsų grįžimas jau būtų tarsi ir paneigimas to atsinaujinimo, tai jūs negalėtumėt deklaruoti, kad jūs atsinaujinot. Atsinaujinimo paneigimas iš tikrųjų būtų, jeigu mes jungtumėmės kažkokiais keisčiausiais principais su ta antra darbo partija. Ir mes tikrai nieko ir prie nieko nejungsim, nes siūti arklį prie sagos nėra jokio pagrindo. Tikrai, tai parodė rinkėjai. Girdžiu palyginimą. Čia trečia kartą aš jau siūti arklį prie sagos. Aš perinant prie apibendrinimo plačiau, kaip Lietuvoje vyko rinkimai, dar noriu pono Mindaugo paklausyti tokio dalyko apie jo pergalę Jonavoj. Štai partijos kandidatų sąraše į Jonavos rajono tarybą jūs iš pirmos vietos
nukritote į antrąją, užleisdamas pirmąją poziciją dabartiniam merui Eugenijui Sabučiui, kuris gavo 400 balsų daugiau už jūs. Galite paaiškinti, kas tai yra? Gal tai kerštas už tą jūsų neapsisprendimą anksčiau, perbėgimą iš Jonavos į Vilnių? Kas čia yra? Sunku pasakyti. Aš manau, kad tai yra Eugenijaus Sabučio dabartinio Jonavos mero pergalė, įrodymas, kad jisai visuomenė yra pripažįstamas, matomas. Aš galų gale buvau, nu, kaip pasakyti, tokioje pozicijoje Jonavos vandenų, mažiau matomai. Ir šaunu, kad kolega turi gerą startą. Tai gal jisai tvarkosi geriau pastaruoju metu, jau čia rinkėjai tiesiog pamatė, kad jis geresnis, bet neturėjo galimybės jo užibalsuot kaip už merą, nes jis tik tai, kandidatavo sąrašė į tarybą. Aš manau, kad žmogus apsisprendęs ir mes esam jį iškėlę į Seimą, ta prasme, kandidatų į Seimą 2020 metais ir daro gerą įdirbį, aš manau, kad tai yra potencialus vienas iš... Jau turit sąrašus 20 metų rinkimų? Taip, tikrai taip, mes ruošiamės, mes... Tai kas pirmas jame? Šito dar nežinom, čia vien mandatės jau žinom, bet nu. Pone Sinkevičiau, dar už jūs balsavo mero rinkimuose daugiau kaip 8,6 tūkstančio rinkėjų, o už socialdemokratus 6,6 tūkstančio iš viso Jonavoj. Ir netgi socialdarbiečiai pasirodė įspūdingai, jie paėmė, kalbant apskritai apie socialdarbiečius, du mandatus Jonavoj. Kas ten pas jūs per trikampis, galite paaiškinti? Kaip jūs įsivaizduot, va, aš jums pasakysiu čia labai trumpai. Kai sako, kad vienas balsas nieko nereiškia, vienas balsas, vienas fizinis balsas, vieno fizinio balso, sakykime, gavimas, papildomas prie to, ką mes esam gavę, būtų lėmęs, kad mes būtume turėję ne 11 mandatų iš kovo, o 12, o socialdarbiečiai ne 2, o 1. Vieno fizinio balso skirtumas... Už partiją balsavo mažiau rinkimuose... Už partiją balsavo mažiau nei už lyderį. Nu, tie balsai nuėjo už... Dažniausiai taip atsitinka, kad lyderis, kaip pasakyti, imponuoja. Aš žinau net konservatorių, kurie sakė, gerai, Mindaugai, tu tinkamas kandidatas į lyderius. Mes balsuosim už tave kaip kandidatą į merus, bet nu, dovanok, mes turim preferencijas partinės už partiją. Tai visokių atvejų būna. Ir dažniausiai ten, kur merai vat, ir tie penkieji pasiekė pergalės pirmam ture, dažniausiai jie gauna daugiau balsų nei partija, jie patempia partiją. Prie kitos temos. Taip, plačiau galima paklausti tiesiog, kaip jaunieji socialdemokratai vertina situaciją Vilniuje ir Kaune, ar jiems tas priimtinesnis variantas Visvaldo Matijošaičio, kuris nušlavė visus rinkimus, ar ta nuožmi kova įsitvirtinimas vykstantis tarp Zuoko ir Šimašiaus. Kuris variantas na, jums yra, atrodo, toks sveikesnis, priimtinesnis, ta situacija, kur ponas Matijošaitis viską nušlavė, ar Vilniuje, čia, kur mes dar... Užtrygę esam. Tai kai jūs pasakėt, jaunieji socialdemokratai, aš pradėjau daryti čia, kurie čia tokie baisiai jauni, tai mes jau normaliai subrendę ir tikrai jau čia tokio jaunimo jau mums nebereikia klijuoti. Bet kalbant apie Matijošaičio situaciją Kaune ir politinių partijų ir kitų, sakykime, atstovų situaciją Kaune, aš manau, kad demokratijai tai tikrai nėra sveika, nes jau ir taip Kaune buvo, aš stebėjau posėdžius, kaip tai vyksta. Klausimas, priimta klausimas, važiuojam toliau. Tai viešosios diskusijos ar viešo intereso svarstymo, kas yra geriau ar ne, kuo ir pasižymi demokratija, tai dabar ten ypač stipriai sumažėjo. Tokia įspūdinga pergalė savivaldos rinkimuose nėra signalas, kad tų Kaunų gali, Kaunas gali plėstis visos Lietuvos mastu. Kad plėsis komitetai, plėsis, tai yra faktas, nes ypač didžiuosiuose miestuose... Šitą vat, komitetų partijų didžiuosiuose miestuose alergija partijoms yra dar stipresnė nei likusioji Lietuvos dalyk. Tai yra akivaizdu. Antras dalykas, sisteminės priemonės pasiekti rezultatus, kai sako administracinis resursas ar panašiai, didžiuosiuose miestuose yra nykstančiai mažas, nes miestai dideli rinkėjų daug ir koks, pavyzdžiui, seniūnas, na, tarkim, Žirmūnų, jis yra neįtakingas asmus, nieko nepasiekia, kitur pasiekia galbūt. Bet trečias, koks yra, mano galva, pagrindinis partijoms rizikos faktorius ir galimybė komitetams toliau plėstis, didžiuosiuose miestuose labai daug politiškai aktyvių žmonių, pilietiškai ir jie ieško būdų dalyvauti politikoje. Ir kol partijos yra tokios nelankščios, į sąrašus žmonių taip paprastai nepriima, nes iš tikrųjų tas formavimas ir kandidatų kelimas sudėtingas, jie randa kelių per komitetus. Tai jeigu mes lankstesnį netampam, komitetai toliau pūsis ir čia bus vis didesnių problemų partijoms. Jo, ir tie komitetai, čia jūs ir minėjot, tai yra toks irgi dviprasmiškas dalykas, ta prasme, jog daug ir tų buvusių persidažysių, tiesiog iš partinės iškabas nusimetusių politikų, tai čia toks rinkėjų gaunasi apskritai žaidimas su rinkėjais. Bet pavyzdžiui, jeigu kalbėsime apie kitą dilemą šių rinkimų ar priešstatą, valstiečiai versus opozicija, valdantieji versus opozicija. Daugelis sako, kad šios rinkimus
rinkimus, savivaldos rinkimus, valdančiosios, nacionalinių mastų valdančios partijos, pirmiausia, valstiečiai pralaimėjo opoziciją inkorporė, tai viena. Ir kalbant apie pačius valstiečius, kad tai valstiečių apskritai yra pralaimėjimas, ypač turint omeny tą, reiškia, Karbauskio šnekas, Karbauskio išpūstą krūtinę ir ypač tą labai svarbu psichologiškai ir simboliškai tą partijos nenugalimumo mitą, kurią jis stengiasi palaikyti ir kuriam dabar suduotas labai stiprus smūgis. Sutinkat su tuo, kas daugelio yra sakoma, kaip apskritai vertinate valdančios daugumos partijų ir valstiečių pasirodymą rinkimuose? Na, aš gal pradėsiu, tai aš galvoju, kad nu, kas tapo aišku, ar ne, bet čia vėlgi retorika spaudai ir nespaudai, vat mes prisipažįstam paskiau, kad gal nesitikėjom kažkokių pergalių, tai su valstiečiais įvyko tas pats, aš galvoju, kad ta krūtinė ir būgno mušimas, kad mes čia viską paimsim ir čia artimiausiai rinkimai mūsų ir viskas mūsų. Matyt, kad išsileido kaip balionėlis ir matyt, kad dabar tos nuotaikos ir visuomenės reakcijos, manau, kad gali persiduoti artimiausiam dviem rinkimam, tai yra Europos parlamentui. Karbauskis sako, čia nieko tokio, mūsų daugelis rinkėjų balsavo už komitetus per Seimo rinkimus ir prezidento rinkimus jie sugrįžo. Reikia kažkaip tai pasiteisinti ar ne, sukurti ten teorijų. Aš galvoju, kad gali visuomeniai pasirodyti, kad mitas apie milžiną žlugs ir visuomenė sakys, kad nu, tai milžinas moliniam kojom ir čia nereikia kaip pasakyti. Kad daugelis tų rinkėjų, kurie tiesiog nori balsuoti už laimėtojus, jie pamatys, kad čia jau taip, jie labai greitai pajaučia, labai greitai persirinto, aš manau. Čia yra taikot Paluckui? Ne, Ponas Karbauskis taiko klasikinį neurolingvistinį programavimo metodą. Tai yra tokia bravūra atsistoja, pasako, žiūrėkit, mes laimėsim. Kadangi mes laimėsim, jūs ateikit visi pas mus. Ir tai buvo taikoma rajonuose. Ir beje, kai kur pavyko, kai kurie mūsų partijos nariai išsigandė galimo dominavimo valstiečių ir pralaimėjimo perbėgo pas valstiečius. Nu, buvo vienetai, bet jie paskui tapo jų kandidatais į merus, pavyzdžiui, kai kuriuose miestuose ir panašiai. Tai va ta sąmoninga bravūra yra taikoma įnešti psichologinę sumaištį. Taip, kad rezultatai, žinokit, valstiečių Europos parlamento rinkimuose tikrai nebus tokie, kokių tikisi, arba bent jau ką šnekėjo. Nes aš norėjau ir jum abiem, aišku, ir dabar gal jūs pratęskit mintį, pirmasis, aš čia norėjau tokį papildantį klausimą. Kaip jūsų nuomonė savivaldos rinkimų šitie rezultatai, ką jie gali rodyti, signalizuoja, ir kaip jie gali atsiliepti prezidento ir Europos parlamento rinkimų rezultatams? Na, ir čia, aišku, dar pakomentuokit, prašau, būdu tą pačią šviežiausią aktualiją. Labai netikėta, daug niekino nelaukta vieša Matijošaičio parama Skverneliui kandidatui prezidentui. Padės? Žiūrėkit, dėl parlamento rinkimų, dėl europarlamento rinkimų, vienintelė valstiečių viltis laimėti Europos parlamento rinkimus buvo laimėti savivaldos rinkimus ir parodyti, kad banga eina, mes geri ir mes užvaldysim. Todėl bijokit. Mūsų neįvykė, bijokit, junkitės prie mūsų. Tai. Antra viltis, kurią dabar mėgina stiprinti, matant slūkstant bangą, tai yra Matijošaičio vieša parama. Tai jie aktuali tiek Europos parlamento, tiek prezidento rinkimuose, nes Saulius Skvernelis nu niekaip neišsiveržė iš to trečio pozicijos ir tai yra grėsmė, nes labai nedaug laiko liko. Tai šnekant apie Europos parlamento mūsų galimus, na, sakykime, rezultatus, tai labai priklausys nuo mūsų visos partijos pastangų. Kiek mums, kaip socdemams, tai yra aktualu. Kai mums tai yra aktualu, labai aiškiai rodo rezultatas, visos tos prognozės, visi tie reitingai, jie neturi jokio racionalaus pagrindimo. Partija susitelkė, taip, tokiom aplinkybėm atšiauriom ir parodė, ką gali. Tai Europos parlamento tas bendras pasiekimas gali būti lygiai toks pat, jeigu tai bus mums aktualu. Aš manau, kad Vilija Blinkevičiūtė tikrai yra puikiai žinoma visuomenė ir tikrai patiems ir savo iškovos mandatą ir manau, kad gal ir kolegam dar padės. Ar aišku, galite veikti valstiečius, pavyzdžiui, Europos parlamento rinkimuose? Nu, tai reikia tikėtis, jau labiau, kad va, čia kalbam tiesiogiai, tai niekas sakys, kad ne, mes nenorim. O kad kalbant apie, sakykim, kolegos iš Kauno parmą premjerui ir ne dalyvaujančiam prezidento rinkimus, aš galvoju, kad na, gudrus visvaldas yra neveltui buvęs ar esamas verslininkas, ar ne, jisai manau, kad pasidarė išskaičiavimą ir turbūt iš to laimės
nežinau, ar premjeras, bet kauniečiai ir jis tai tikrai laimės. Jis tai tikrai laimės. Gerai, ačiū Jums labai už pokalbį, dėl mūsų laikas artėja prie pabaigos ir mes turim baigti. Ir, na ką, tradiciškai dar prieš atsveikindami su žiūrovais galbūt pabandykime, taip ir pusiau ekspromptu, esant dar šviežiems įspūdžiams, sumuoti pokalbio rezultatus. Na, aš nežinau, kaip tau, pasakysi savo mintį, bet man aš vis dėlto linkęs esu žiūrėti į priešingas stiklinės pusiau tušios, pusiau pilnos pusę, negu žiūrėjo mūsų pašnekovai. Aišku, jie taip ir turi žiūrėti, nes esantus partijos nariai ir nepaisant to, kad jie yra varžovai. Na, bet jie pasisakė, kad jie yra tapo, iš esmės virsmas įvyko, kad iš nacionalinės partijos tapo regioninė partija. Taip. Vienas dalykas. Taip. Kitas dalykas pripažino... Aš negaliu atsikratyti to vaizdo, kad Palucko ėjimas į kandidatavimas į merus buvo klaida. Tai kuo daugiau? Ponas Paluckas nepripažino. Taip. Pripažino. Svarbiausias dalykas, dabar rezultatai yra rezultatais, bet man svarbiausias klausimas ir visą laiką kirbėjęs ir aš bandžiau klausyti, pašnekau, tai kas gali, koks yra receptas, kas gali pakelti partiją į viršų, kas gali patemti, kas gali tapti to katalizatoriumi, ypač po to, kai ponas Paluckas, pavyzdžiui, liks partijos pirmininkų iki rinkimų nepasikeisi. Nes ponas Mindaugas temti jos, akivaizdu, nenori, taip. Jam ten kas, gerai dabar jo navoje, laimėjo rinkimus. Kas gali suteikti tą kažkokį naują, kas gali suteikti tą naują kažkokį galingą programą. Ir šitas klausimas yra svarbus, mano požiūrį, ne tik tai socialdemokratams, visoms partijoms. Visoms partijoms, nes jeigu tam tikra prasme pasiseka kažką padaryti atsigauti socialdemokratams, kitos partijos gali nebūtinai copy-paste ir tie patys konservatoriai, nebūtinai copy-paste'inti jų elgesio modelį, jų metodiką, bet kažkaip bandyti elgtis panašiai. Bet kol kas aš to vat, kažko tokio naujo ir kažkokio katalizatorius nematau ir šitas man pokalbis nepadėjo to rasti. Gal kitos laidos atsakysim tos klausimus, o dabar dėja turime atsisveikinti, dėkojame, kad žiūrėjote, su jumis buvo politinio aktualijų laida Nespaudai ir mes jos vedėjai Tadas Nantaičius ir Vytautas Bruveris. Prieš atsisveikindami norime priminti, kad laidos įrašą galite rasti portale LRytas TV, LRytas LT Facebook paskyroje bei LRytas LT YouTube kanale. O su Lietuvos ryto televizijos žiūrovais atsisveikiname iki kito ketvirtadienio. Iki. Jūsų.